Sveiki visi. Kaip pakeisti gyvenimą skubiai, brangiai. Kaip skubiai pakeisti gyvenimą. Antra dalis. Privačiai. Šitas video nebus viešas, bent jau kol kas. Vėliau gal paleisim viešai, bet kol kas gaus tik tai tie šitą video, kurie užprenumeruos, padės užsiprenumeruoti YouTube kanale bent jau vieną žmogų. Bent jau vienas žmogus užsiprenumeruos kanalą ir jūs gausit šitą antrą dalį. Gausite nuorodą. Ne, paieško jūs nerasite šito video. Nu ir ką, einam iš karto prie reikalo. Kaip pakeisti tą gyvenimą skubiai, jeigu nesigauna tą, jeigu su pinigais blogai, jeigu su sveikata blogai ir kaip padaryti tos pokyčius greitai, kaip padaryti skubiai. Visų pirma, primenu, kad perduokit, kad žmonės prenumeruotų skambučius ir toliau. Jeigu ta naudinga informacija, o kaip prašot man, ačiū, naudinga, labai gera informacija, paprastai, tiesiai, šviesiai, taip, jinai naudinga, aš ir pat žinau, kad jinai naudinga yra. Tam yra daug metų paklota, tam yra daug pinigų suinvestuota, kad tą informaciją surinkti ir pristatyti jums. Ir kaip pakeisti gyvenimą skubiai? Dabar kas, va, priminsiu, ką pirmoji dalyką kalbėjom, kad 80% sėkmės priklauso nuo jūsų emocijos, 90% lygų nuo yra psichosomatinio pobūdžio, 80% jūsų minčių yra negatyvas, iš kurių 95% pasikartojančios, ar ne? Pinigai yra proto būsena, kaip tu jautiesi, tai tiek tu pinigų ir turi, o ne taip, kiek tu uždirbi. 90% šeimų yra nelaimingo, 60-80% žmonių gyvena ant skurdo ribos ir dabar panašu, kad gyvens dar daugiau, dar procentas išaugs. Dabar ką daryti? Reikia suprasti visų pirma, kad čia labai gerai paskirkit laiko ir supraskit, suvokite, kad žmogaus smegenis, žmogaus kūnas yra labai geras analogas kompiuterio. Kompiuterio. Ir dar čia didelis klausimas, pagal ką tas kompiuteris buvo sukurtas, nes žiūrėkite, ilgalaikė atmintis, trumpalaikė atmintis, procesorius ir taip toliau. Žodžiu, suvokite analogą. Dabar aš, kad suvokite analogą, pradėkime nuo kompiuterio. Ne? Kompiuteris dauguma žmonių galvoja, nu ne dauguma, bet daug kas dar galvoja, kad kompiuteris yra tai tas monitorius. Ten va čia ir yra kompiuteris, ant stalo stoja monitorius, o ten kažkokia dėžė. Iš tikrųjų, kompiuteris yra čia, monitoris jis yra mažareikšins, jisai didelės įtakos neturi, čia tik tai rodo vaizdą, kas yra, kokia informacija saugoma, tokį vaizdą jums parodo prieš akis. Ir nors atrodo, visą darbą darote ant monitoriaus, bet iš tikrųjų visas darbas vyksta čia, viduje, giliai viduje, kur net dauguma net nesuprantam, kaip ten veikia tas dalykas, bet visas darbas vyksta giliai viduje, tas pats ir su smegenim, ir jūsų protas, jūsų mąstymas yra tik tai kaip monitorius tas, vaizdelius, mintis, tos baimės, ar įkvėpimą, ir kas sukasi toj galvoje, ir eini kažką tai darai. Ir čia biškime, dabar gal, eini, žiūri, darai kažką tai, bet iš tikrųjų visas darbas vyksta kažkur giliai, visa programinė įranga sėdi kažkur tai giliai, kažkur ar smegenų sluoksnis, iš tikrųjų niekas tiksliai nežino, kiek aš studijavau tuos jau mokslininkus, ekspertus, pačius geriausius, niekas tiksliai nežino, kur ta informacija iš tikrųjų sėdi, ar smegenų, smegenyse kažkur giliai, ar kiekvienoje ląstelėje, ar daugelį ląstelių vienu metu, bet čia tas ir nėra taip svarbu suvokti, kad žmogaus galva, žmogaus protas yra toks daugiau kaip displėjus, kaip monitorius, ar ne? O ta programinė įranga, tos programos sėdi kažkur tai giliai viduje ir būtent programos, nes jeigu pagalvoji, vaikas kai gimsta, jisai gimsta tuščia galva, jis nei per daug bijo ko, nei ką, visur nagus kišo ir taip toliau, ir po to per tą patirtį, o dar ir mamos ir tėčiai prigazina, to neliesk, tą nedaryk, čia negalima. Ir jam įsirašo tokias programos giliai pasąmonę, ir kuris po to jau atseit žino, kad tuo neliesk, to nedaryk, ir gaunas toks kaip biorobotas, sukuriamas yra. Todėl ir sakoma, obolys nuo obels toli nekrenta, ar ne?
Čia gali kalbėti apie neurolingvistinį programavimą, gali kalbėti apie pasąmonę, ką nori, bet mūsų senoliai, mūsų protėviai žinojo tas visas tiesas jau prieš tūkstančius metų, ar ne? Obuolys nuo obels toli nekrenta. Kodėl? Todėl, kad motina ar tėvas savo mintis, savo baimę, savo fobijas perkelia į savo vaiką ir tas gaunasi panašus, jau gal naujesnė tokia apdeitinta versija, bet elgesys vis tiek ta pačia kryptim, toks pat elgesys. Dabar kas tas programas sustato? Kas sustato žmogų į smegenis tas negatyvės ribojančias programas? Nu ir kas? Nu prasideda tėvai, po to bažnyčia, po to mokykla, po to valstybė, po to propagandistai, arba netgi verslininkai ima, reikia jiems skalbimo miltelius parduoti, kokią reklamą jie jums rodo. Jie jums rodo reklamą, kad jeigu tuos skalbimo miltelius naudosi, tu būsi toks laimingas, gerai jausis ir visa šeima laiminga, viskas kvepės, viskas bus faina ir taip toliau. Tokiu būdu įrašoma, čia jau programų įrašymas. Šiandien mes kalbėsim apie programų trynimą, aš jums parodysiu metodikas, kaip išsitrinti tas programas. Ir kodėl tai yra svarbu, jeigu tu iš kompiuterio ištrinsi virusinės visokias neveikiančias, kuo daugiau, ypač jeigu silpna atmintis, silpnas nepakankami pajėgumai, kuo daugiau yra tų programų prirašyta, tuo silpniau tas kompiuteris veikia. Žiūrėk, pratrink programas ir tas pats kompiuteris jau žymiai greičiau veikia. Tai va čia ir pas jumis, kuo daugiau jūs tų programų ištrinsit negatyvių visokių, tuo geriau jūsų kompiuteris veiks, tuo geriau jūsų gyvenimas bus greitesnis. Ir tas programas, kiek laiko užtrunka ištrinti programą iš kompiuterio? Jeigu nežinai, niekada neištrinsi. Jeigu nežinai, kur eiti ir kaip ištrinti programas, turi kviesti programuotoją. O jeigu žinai, tai kiek paspaudė, tenk, uninstall, 2-3 paspaudimai, programa ištrinta. Programa ištrinta. O dabar iš telefono, tai iš visos apus paspaudė, palaikiai, kryžiukas, 2 paspaudimai, pam, programos nebėra. Jinai ištrinta ir vietos jau atsiranda daugiau jūsų įrenginiuose, ar ne? Taip ir pa žmogų. Jeigu tu nežinai, kaip įrašomos programos, kaip jas ištrinti, tai tu taip ir... Ir sėdės tos programos ir numirsi, ir taip pat mąstydamas, taip pat elgdamas ir nieko pas tave ten ypatingai nenutiks. Bet iš tikrųjų jūs žinot, kaip ištrinti programą. Jūs žinot, kaip ištrinti programas arba įrašyti programas, kurios stabdo nuo vieno ar kito elgesio. Bet jūs tai darote nesąmoningai. Turbūt visi prisimenat, visiems turbūt yra buvę, kai koks nors patiekalas ar kažkoks gėrimas ar patiekalas, kažkas labai patiko. Kur valgėt, tol, kol po to išvėmėt viską lauk. Ir sveikit, kas nutiko nuo to karto. To pyrago ar to gėrimo gyvenime daugiau nebenorėjot matyti. Tai šitaip jūs įrašėte negatyvę programą būtent šitam produktui, šitam gėrimui. Ir viskas, jūs daugiau nebelėsit. Šitaip įsirašė programa. Programos yra rašomos skausmo ir malonumo asociacijomis. Skausmo ir malonumo asociacijomis yra įrašomas programos. Skausmas parašiau, nu, ne, maladės iš. Matot, lietuviškai neberašau. Skausmas. Skausmas. Skausmas ir malonumas. Gerai. Duodam iš karto jum praktiko. Praktinį duosiu, aš jūsų kaip gidas pabūsiu, kad čia ilgai ir man negaišti laiko. Tai praeitą kartą sakiau, pasiruoškite laidą arba diržą, gumyčių pasiruoškite. Taip pat pasiruoškite kažką va tokį raudoną žalę, arba markerius, arba folderius. Čia va aš tryniau koronos baimę žmonėms su šitais. Ir ką dar? Ir baltą popieriaus, pasimkit baltą popieriaus lapo, kad užsirašyti, aš galvoju, kur aš dabar nusinešiau tuos. Vieną minutę, kantrybės brangiai, kantrybės. Va, čia aš jau buvau,
Čia aš jau buvo biškį pasirašyti. Žodžiu, ant to balto popieriaus lapo pradėkit dabar rašyti. Ką jūs norite ištrinti? Ir ištrinti. Dabar kaip, ta, kaip žinoti, kas tai yra programa? Nu tai pirmą paimkit baltą popieriaus lapą ir surašykit viskas, kas knisa jums smegenis. Viskas, kas blogos mintis, baimės, taip toliau. Nu tai ir kas čia gali būti? Vat nepasitikėjimas, esat nepasitikintis. Surašykit, esu nepasitikintis. Reiškia, bijau kažko, mažai pinigų, bijau mirti, bijau kalbėti, bijau koronos. Tai va, koronos baimė trynio, ne? Bijau... įsitikinimai kokie, pinigai, apie pinigai yra blogis, pinigai, jeigu turės pinigų pasikeisi ir toks negeras paliksi ir negerai imti iš kito žmogaus pinigų, taip negerai, nu, vat, jeigu taip jau išplautas yra smegenis, tai vadinasi, tai yra jūsų jau įsitikinimas, tikėjimas ir tai jau yra programa kažkur tai giliai sėdi, ar ne, tokia programa, dabar kas... Logiškai mąstykim, kas galėjo užprogramuoti ubagus nemėgti pinigų? Turbūt tie, kas mėgsta pinigus ir tie, kas valdo tos pinigus, kurie valdo finansų sistemą, kurie valdo centrinius bankus ir sugalvoja tokią propagandą mažiukam, reiškia, paskleisti per filmus, per švietimo sistemą, kad jie nenorėtų pinigų. Jeigu jūs nenorit pinigų, tai aš paimsiu jūsų pinigus. Nu, pas mane... Mąstymas yra, kad pinigai yra gėris, kad pinigai yra gražu, kad pinigai yra dieviška energija. Pas mane toks yra tikėjimas, bet ne visada toks buvo. Kažkada buvo irgi, o tie turtingieji, kurvas tie, žinai. Tai yra programos, jas rašo mokyklos, jas rašo bažnyčios, jas rašo tėvai, jas rašo verslininkai. Koks skirtumas, kas jas prirašė, bet jeigu jau tos programos trukdo jums gyventi, progresuoti, atsiskleisti jūsų tikslam, atsiskleisti jūsų talentam, gebėjimam, nu tai gal laikas jas ištrinti, arba jeigu norit, galit gyventi visą gyvenimą su šitom programom. Tai va, pirmą surašom tokią, labiausiai trukdo jums gyventi ir po to paimkite kokius tris dalykus iš tų visų, kuris labiausiai trukdo, sureitinguokit, kuris labiausiai, va šitas numeris vienas tikrai norėčiau ištrinti, dar va tą labai norėčiau ištrinti ir va tą labai. Tokius tris pasiruoškit ir dabar pereinam prie praktinės dalies iš karto. Gerai, dabar turit suprasti, kaip veikia jūsų smegenis. Jūsų smegenis veikia elektrocheminiais impulsais, kyla mintis kažkokia, kažką pamatėjai, taip toliau kyla mintis ir ta mintis keliauja, vyksta signalas kažkoks, tai vyksta signalas. Ir laikui bėgant per tos pačius neuronus, tas signalas vis eina vis stipriau ir stipriau ir stipriau ir stipriau. Ir tai vadinama įprotis palieka toks stiprus. Ar galima labai stiprų įprotį pašalinti, panaikinti ir atsakymas yra taip. Reikia tik tai pakankamai stipriai, intensyviai tai padaryti, ar ne? Na tai va, dabar paimkime vieną kažkokį paveiksliuką jūsų, vieną tą dalyką, kurį norit pašalinti. Ką? Atsisėskit ramiai, užmerkit akis ir tą, ką jūs ten užrašėt, įsivaizduokit kažkokį tą dalyką. Būtinai reikia sukurti vaizdą, ne taip, kad bijau, jaudinuosi, o vaizdą nesukuri. Sukurkite vaizdą, kiek įmanoma iš čia, kuo tu bijai, kaip atrodo tas baimės jausmas, ar ne? Pasąmonės kalba yra vaizdų kalba, užsirašykit tos dalykus, brangiai. Pasąmonės kalba yra vaizdų kalba. Jeigu jūs norite dirbti su pasąmonė, jeigu jūs norite programuoti kažkokias programas ištrinti, jūs turite suformuoti aišku vaizdą. Ko tu bijai? Kodėl nepasitiki? Kas yra? Kokia mintis pastoviai tave bagina, kur ta mintis tave viską trukdo, viską keičia tavo elgesį. Taip. Suformuok aišku vaizdą. Ir ką toliau? Paprastas dalykėlis. Naudosime skausmą. Čia ypač, kur propagandistai sako, kad negalima vaikui nerykštės paimti, nei tai toliau, labai greitai po šito pratimo suprasite, kodėl jie taip liepia daryti.
Tai va, paimkim, suformuokim kažkokį negatyvų vaizdą. Nu, aš paimsiu irgi kokį nors negatyvų vaizdą, suformuosiu. O, suformuosiu kokį negatyvų vaizdą, kas man nepatinka, kažkas, va, kažko mintis trukdo. O, man nepatinka dabar, kad propagandistai nori visus suskėpti, pavyzdžiui, ne? Ir aš taip perginu, kaip čia jie nuo jau spaudžia įstatymas priinėjo. Ir aš toj pažiūrėsiu, suformuosiu kokį nors vaizdą. Reiškia, kaip jie per prievartos žmonės skėpis. Reiškia, nu ir aš matau vaizdą, ateina policija ir jau sako, jūs irgi, va, jeigu norit dokumentus gauti, turit būti pasiskėpę, kur čia jūsų kortelė, turit, neturit, žinai, kaip čia kas. Žodžiu, jau iki tokio lygio aš matau, kad gali daryti, ar ne? Negreitai iki tokio lygio dais, greičiausiai čia Amerikoje žmonės paims ginklus ir sukils ir pradės šaudyti. Bet sakykime, man pirmas toks vaizdas kil. Ir pasitikėkit pirmais vaizdiniais. Jeigu pirmas vaizdas va toks kila ir palikite tą vaizdą, ne? Nu, aš dabar laikau tą vaizdą. Ir jūs sukurkit savo vaizdą, ne? Ir po to galit sustabdyti tą video, kai jau suprasit, ką reikia daryti. Ir po to užmerkite akis, laiko tą vaizdą, stengitės jį ko aiškiau pamatyti. Ko aiškiau pamatyti, aha, jeigu jau suformavo tą vaizdą. Toliau. Tuo momentu, tada jau pasiruošė, aha, turi vaizdą. Ir tuo momentu, kad tą vaizdą tu ryškiai matai, aš asmeniškai, kaip aš darau. Jūs galite daryti kitaip, aš jums parodys ne tokių drastiškų priemonių, parodys lengviau, bet jūsų tikslas yra sukurti nervų sistemai skausmingą asociaciją šitam vaizdui. Vat kila tas vaizdas, ar ne? Ir kad nesusiformuotų įprotis apie tai vis daugiau galvoti, apie ką galvoji, tai ir pritraukia, ar ne? Tai reikia mums tą vaizdą sunaikinti čia ir dabar. Aišku, galima tą daryti ir sąmoningai, pakeičiant, išmastant ir taip toliau. Bet šitas dalykas veikia greitai. Juk aš sakiau, kaip pakeisti gyvenimą skubiai, galima filosofuoti valandų valandas ir kaip jums keičiasi visi tie dalykai. Galite diskutuoti Facebook'e ir kaip jums pasikeitė tie dalykai. Nelabai, ar ne? Aš parodysiu jums veiksmingą metodiką. Gerai, laikau vaizdą, matau, kaip policija ateina, pradeda reikalauti skiepų kortelės ar dar kažką. Ir tuo momentu, kur aš matau tos policininkus, žiūrėkit, ką aš darau, aš suduodu savo per koją. Nu, ne taip stipriai, kad koja nulūžtų, bet pakankamai stipriai, kad suskaudėtų, ar ne? Kad nervų sistema suprastų. Čia tu komentatoriai pradės rašyti Sado Mazo. Todėl ir gaunat uždarą interviu slaptai. Reiškia, sukuriu vaizdą, laikau tą vaizdą galvoje. Ir ką aš matau, tas vaizdas kaip ir suskilinėjo. Bet nepakankamai stipriai turbūt uždaviau. Dabar aš dedu pastangų, kad vėl tą vaizdą suformuoti kažkaip traukiu, bet jau yra sunkiau. Atkreipkit dėmesį. Jau jeigu suteikėt tam tikram vaizdiniui, tam tikrai idėjai, skausmingai situacijai ir eikit ir bandykit antrą kartą. Jeigu normaliai trinktelėt, normalią skausmo asociaciją sukūrėt, iš pirmo karto vaizdas dingsta ir jo nebeina sukurti. Spėkit, kas nutinka, jeigu nebeina sukurti vaizdo. Vat yra jūsų, sakykime, smegenų lastelės. Viena smegenų lastelė, ar ne, nu, čia dabar aš nepiešiu, bet jos ten susijungia, ar ne, sakykime, tarpusavį. Ir čia keliauja impulsas, tas jūsų įprotis. Keliauja. Ir kuo daugiau kartų jis prakeliauja, tuo stipresnis tas įprotis darosi. Ir vat, bekeliaudamas tas lasteles, mes matome tai kaip vaizdą, ar ne? Ir tuo momentu, kol tas vaizdas gimsta, mes čikt! Ir skausmą suteikiam. Spėkit, kas nutinka. Šitas signalas, kur buvo, čia keliavo ir gaudavo malonumą, kažkokį pasitenkinimą, kažkokį įtvirtinimą, šitas signalas, pam, ir toje vietoje sukuriama skausmo asociacija. Mūsų smegenų lastelė, žinokit, kaip pirščiukai, yra plastiškos. Jūs negalvokit, kad tai yra kaip blokai. Jos keičiasi, jos atsijungia, prisijungia tie nauji, kaip jos vadinasi, bleha. Lietuviškai, nu, nervų, ne,
Dendritai, ne dendritai. Vienu žodžiu, jungiasi tie neuronai, jie kaip susijungia ir atsijungia. Tie, kurie daugiau vartojami, susijungia ir ten signalas stipresnis, kurie mažiau vartojami, supranti, atsiskiria. Taip, neuroplasticity, man atrodo, vadinasi, tai neuroplastiškumas. Taip smegenis keičiasi, taip žmogus gali keistis, vienų įpročių atsakyti, kitus išsiugdyti ir taip pat prisitaikyti, žmogus gali judėti. Nes įvyko, bet čia ką mes padarom, mes greitai, skausmo pagalba, pam, pam, ir uždarom ciklą. Ir čia jau nebenorės tas signalas eiti, tas signalas jau tada. Po to mums reikės įrašyti meditacijos dėka, vizualizacijų dėka, darydami kažką, įrašysite pozityvės programas, suteikdami malonumą. Bet tas signalas, jau tas neuronas jau jungsis kažkur kitur, jau kita kryptim jisai pajudės. Jau jisai kita kryptim pajudės ir štai, brangiai, ką tik pasikeitė jūsų programa, ką tik buvo ištrinta programa. Ką tik buvo ištrinta negatyvi programa ir jūs eisit ir galvosit, kodėl aš apie tai nebegalvoju. Kodėl va, ta mintis mane nebetrukdo? Todėl, kad organizmas nedurnas, signalas nebepraeina, čia viskas. Programėlė ištrinta. Va šitaip greitai veikia tie dalykai. Nu ir pažiūrim, kaip tas mano vaizdas, trinam jį iki galo. Trinam iki galo, ar einu dar sformuoti. Viskas. Dabar bandau dar suformuoti. Ne, nebesiformuoja. Nebesiformuoja vaizdas. Nebeina, jau aš, aišku, jeigu dėčiau labai pastangų, kaip nors jau kitokį vaizdą suformuočiau, bet atkreipi dėmesį, jau kitokį. Jau mąstymas pasikeitė, jau elgesys keičiasi, jau kitokį. Dabar kas norit laidą naudokit, kas norit naudokit diržą. Kas nenorite... Nenorite taip dramatiškai. Turbūt visi girdėjote apie gumelės principą, gumelės. Man ta gumelė tokia nestiprų efektą duoda, bet pavyzdžiui, ar kokį žodį naudoja, ar kažką, ar keiksmažodis, tai kiekvieną kartą, kaip tai pagauni save, bam, ir įriešą, tai tą gumelės efektą turbūt galite atrasti video daug. Reiškia, rubber band, anglų kalba, using rubber band to change your behavior, ar kažkas tai tokio, galite į video pasižiūrėti, kaip naudoti rubber band. Tai čia toks, nu, praktiškas yra, jau tą gali, gal esat matę žmonės gumelės nešioja ant rankų, nes ne vieną kartą su matysi pats esu nešioja, žinai. Jeigu... Atrodo paprasta, nekalta gumelė. Ir skauda per, čia to labiau, kad čia tokia jautri vieta yra. Bam, ir vėl tas pats, ir vėl tas pats. Čia jau švelniau biškutė. Aš kadangi turėjau riebių, stiprių, galingų programų negerų. Tėvas alkoholikas ir toks neišsilavinęs ir taip toliau. Ir daug negerų dalykų buvo mūsų šeimoje. Tai aš supratau, kad su ta gumelė aš ten ilgai žaisiu, žinai. Tai aš ėmėjau rimtą diržą, čia aš taip naudoju. Jūs neprivalot, naudokite saugiai, brangiai. Aš nusimu bet kokią atsakomybę. Jūs neprivalote tai daryti, aš tik sakau, kaip aš darau ir kaip man veikia. Dar po to sugalvosit mane apkaltinti. Ne, naudokit savo protą ir naudokit gumelę. Naudokit gumelę, jeigu jums tai švelniu. Arba sukurkit savo. Esmė yra, kad... Visi gyvi organizmai šitoje planetoje, visų gyvų organizmų elgesys yra keičiamas dviem faktoriais – skausmas ir malonumas. Skausmas ir malonumas. Skausmas ir malonumas. Jeigu nenorite tam tikrų elgesių turėti, tam tikrų minčių turėti, turite suteikti tam skausmą ir būkit pakankamai kūrybingi. Ir aš parodysiu ne tik, tai čia parodžiau fizinį skausmą. Aš jums parodysiu, kaip galim ir be fizinio skausmo tą patį efektą pasiekti. Ar ne? Bet fizinis skausmas yra greitas. Jisai greitai suveikia. Tai va, turbūt mes dabar suprantam, kodėl mokyklose ir vaikų teisių apsauga ir visi sako, nebandykit vaikui rėkštelę ar diržą paimti ir taip toliau, tėvam atims teisės. Net jeigu tai yra normali šeima, ne narkomanų, dabar jau visų elgesi prie narkomanų prie tai. Kodėl? Todėl, kad matote, jie organais prekiauja, jie nuodija vaikus, jie, reiškia, žaloja, autistus daro ir taip toliau. Svarbu, kad jūs šnipinėja, jūsų vaikai mokyklose, jūsų vaikus moko skūsti, reiškia, išduoti savo tėvus.
Ardo šeimas. Ardo šeimas. Tėvai turi bijoti vaikų, nepaklusimas, viską. Ardo specialias šeimas. Neduok Dieve, paims rykštelę ar dar kažką. Kodėl? Todėl, kad tėvai paėmė rykštelę. Ypač jau nuo vaiko besiformuojant elgesį staigiai pakeičia. Ir suformuoja normalių vertybių žmogų. Ar ne? A šitoje iškrypėlė visuomeniai. Reiškia, jie vaikų teisę saugo, bet iš vaikų turtą atiminėja. Vaikais prekiauja, organais prekiauja, skiepus. Reiškia, va šitie visi pedofilai, ar kaip juos ten pavadinti, saugo vaikų teisės. Melas. Naglas melas. Juk mes žinom tos posakius. Mylė kaip dušė, krės kaip griušė. Ar ne? Daug tų posūkių yra visokių, kaip keisti vaikų. Lenk medį, kol jaunas. Ir tą medį, kol tas vaikas jaunas, jo propagandistai, globalistai lenkia į savo pusę, juos naudoja kaip armiją, kaip paklusnius idiotus, asilus, kad išdavinėtų savo vaikus. Va šitaip neišmanančius tėvelius, šitaip neišmanančią visuomenę ir globalistai daro vis stipresniais robotais, kur dabar lieps ir implantus susidėti, čipus turėti ir dar su dėl populiacijos mažinimo suleis dar vaistų visokių, ar ne? Tie dalykai visi yra žinomi, bet aišku, ar paprasti žmonės to žino? Nežino, tos dalykus reikia daug laiko skirti, reikia daug ryšių turėti, reikia daug dalykų išmanyti. Facebook'e ar kur tokių dalykų nelabai rasi. Tai va, esmė yra skausmas ir malonumas. Visi gyvi organizmai bėga nuo skausmo ir lenkiasi link malonumo. Ir jeigu tu išmanysi tuos du faktorius, šitų dviejų faktorių dėka, tu galėsi trinti visas negatyvias programas ir įrašyti naujas programas, kokias tik norėsi. Tai va, vienas yra laidas, diržas ar gumelės, su kuri vaizdą trini. Dabar yra kitas, kur galima kitaip. Irgi paėmė tą patį vaizdą, bet dabar turite paruošti sąrašą dalykų, kurie jums yra labai šlykštų. Čia bus tokia jau grinai, be jokios fizinio kontakto, čia bus trinimas jūsų negatyvios programos, negatyvaus įrašo, panaudojant tokias emocinės skausmo asociacijas, ankstesnio skausmo, per atmintį dirbant, ar ne? Tai prisiminkite kuo daugiau ir susirašykite sąrašą, pasidarykite kuo šlykštesnių dalykų prisirašysi, to geriau. Kas jums yra šlykštu? Vėmalai žmonėms yra šlykštu, pūlė yra šlykštu, tarakonai, gyvatės, vorai, snargliai. Susirašykit šlykščius dalykus, kad tikrai jaustumėt, kas jums kelia šleikštulį ir tikrai jau vengtumėt ir bėgtumėt nuo viso, kvapai kokie prisiminkit ir taip toliau. Pasidarykit sąrašą ten 5 ar 10 dalykų, tų šlykščių dalykų. Čia vietoj diržo, vietoj laido, vietoj gumelės tos dalykus galima bus naudoti tiesiog pradirbant su savo mintimis, sukurti skausmingą asociaciją, nenaudojant, kam dramatiškai yra skausmas, kam skausmas yra baisu tiem visiems ištižėlėms, žiopliukams ar inteligentams kokiems, ar ne, na, jiem atrodo, kad skausmas yra blogis, ar ne. Skausmas yra didelis gėris, brangiai, jeigu neskausmas, no pain, no gain, gal girdėjote, no pain, no gain, čia sportininkai pagrindę naudoja, kad jeigu nori, kad raumuo auktų, tu turi, kad raumuo turi skaudėti, jeigu jis neskauda, jis neauga, jis atrofuojas, jisai silpnėja, jisai žlunga. Lygiai tas pats skausmas ir emocinis, kuo labiau apkrauni emocijas, tuo tu stiprėji. Lygiai tas pats su protu, kuo didesnis apkrovimas smegenims, aišku, reikia po to daryti ir pertraukas, negalime visą laiką raumenį apkrovimą daryti ir šakis bus tam. Emocijom negalime visą laiką daryti apkrovimą, reikia, turi būti pertrauka, žmogus turi palsėti, raumo turi palsėti, emocijos turi palsėti ir protas turi palsėti. Dar neklausykit šitų video per daug. Eikit pasportuoti, paklausyt sistemingai, aš keliu tuos video, perklausyt vieną video, ten pusvalandį, valandą ar kiek, viskas, toliau eikit sportuokit, dirbkit kažkokio fizinio aktyvumo ar šiaip eikit palsėti. Gerai, pasidarykit sąrašą tų vėl šlikščių dalykų,
tų šlikščių dalykų ir tų labai neskanių, negražių, nekvapių dalykų. Ir vėl paimate tą vaizdą koks tai būtų, ar tai jūsų tikėjimas, ar tai kažkokia baimė. Nesupraskit, ta jūsų emocija, kur ateina ir sukuria vaizdą, ten yra po to vaizdu daug, daug daugiau dalykų, daug daugiau procesų. Yra įrašyta iki ląstelinė lygio, ta jūsų emocija yra. Ar ne? Nu ir ką? Ir. Ta paimkit paveiksliuką, įsivaizduokit kaip paveikslą kokią, kad turėtumėt, ar ne? Ir užmerkit akis, va čia jau reikės vaizduotę panaudoti. Dažniausiai visokiem depresininkam, fobininkam ir visokiem kitokiem vaizduotė yra pasilpus. Jų vaizduotė ne į tą pusę nukrypusi yra, jiem labai sunku tokią kūrybinę vaizduotę atlikti. Bet jau įdėkit pastangų arba gausit diržo. Ir tą vaizdą, užmerkus akis, pradedate ant to vaizdo mesti visus to šlikščius dalykus. Va matot paveikslą ir ant to paveikslo metate ant to, kas ten vyksta, ar nužudimo koks vaizdas, ypač va traumos, ar nužudimo vaizdas, ar kažkokia negatyvė stacija jau ateityje bijote įsivaizduojate kažkokią avariją, ar santykiai išyrė, ar ten ta, kokią vaizdą tik taip, ant to vaizdą metat visą tą šūdą, net jeigu ten jūsų artimųjų veidai yra ir kaip jie serga, žuvo ar pikti ant jūsų yra, paimkite ir apkraunat snargliai šūdais, mėšlais visokiais ir taip toliau ir taip toliau. Tol, kol nesimatys nie kraštelio to paveikslo. Ir jeigu teisingai atliksit, jeigu iš pirmo karto nepavyko, antrą kartą dar apkraukit. Ir jeigu teisingai atliksit, stebėkit savo jausmus, stebėkit savo emocijas dėl to paties dalyko. Jeigu teisingai atliksit, jūs tam paliksit abejingi. Jūs tam paliksit visiškai abejingi ir jums net juokinga atrodys. Arba jokių jausmų nebejausit. Kodėl? Todėl, kad signalas nebekeliaus, kad sukelti jau kitas reakcijas. Signalas nebepraeis ten, kad sukelti tam tikras reakcijas. Jis bus nutrauktas jūsų vėmalais ir šituos skausmu, čia jau emocinis skausmas bus, ar ne? Signalas bus nutrauktas ir štai jūs nauja žmogus brangiai, programa ištrinta. Aišku, tokių programų jūs galvojat, kad turite tik tai vieną, tai aš siūlyčiau tokių programų po vieną kiekvieną dieną trinti, 30 kokį dienų, ar ne? O gal netgi kiekvieną dieną trinti kokias 300 dienų. Šitų programų jūs turite dešimtimis, šimtais, tūkstančiais, o gal netgi šimtais tūkstančių. Vien kol važiuojate gatve, pažiūrėkit, kiek jums į smegenis pumpuojama yra reklamos, kiek jūs visokių žinučių pamatot ir taip toliau, kur nesąmoningai tiesiog kartojasi, kol staiga, kaip mano draugas atvažiavo į Lietuvą, sako, kas yra švyturis? Sako, kas yra švyturis? Sako, kur eini su švyturis? Sakau, alus. Sako, aš tik švyturį visur mačiau, švyturio reklamą. Nu tai kur, į Klaipėdą atvažiuoji, sveiki atvykę į švyturio šalį, ar ne? Nu tai va, tas švyturys visur, kur beis, ar ten, ar bare, ar meridiano, ar dar kažkur visur, švyturys, sveiki atvykę į švyturio šalį. Tai reiškia, jis jau pumpuoja taip į smegenis, kad tai yra švyturio šalis ir alus, švyturio šalis. Ir žmogus nueini į barą, kokią tu gersi švyturio alų, aišku, švyturio alų, nes jau galvoti nebereikia. Smegenys nemėgsta galvoti, jos mėgsta impulsyviai veikti. Vat jaučiuosi, kad vat taip ir viskas. Bet ten jau tūkstančiai tų skaidulėlių yra tiek nupinta, kad jau jūs tik švyturialų turit gerti. Ir ar galima padaryti, kad tas skaidulėlės nupjauti? Labai paprastai galima tą padaryti, sukurti skausmingą asociaciją su švyturio alum. Arba to švyturio realaus tiek pripilti, kad jūs daugiau niekada. Niekada nebenorėsite to alaus gerti. Gerai, dar vieną techniką parodys. Tai va, čia dvi technikos. Vieną su fiziniu skausmu, kitą su naudojant negatyvės šlikščias asociacijas. Ir šitą emociją, šitas signalas daugiau nepakeliauja, programa nebeveikia. Po to neužtenka vien tik ištrinti programas. Po to jau pasirūpinkit, kad įrašyti savo programas. Bet jeigu jau jūsų galvelė, jūsų pasąmonė prašyta daug šudinų negatyvių, ribojančių, silpninančių jūs, ribojančių jūsų intelektą, programų prirašyta, ten nebėra vietos, ką įrašyti, tai pirma ištrinkit tas pasenusias, tas nefunkcionuojančias programas, trinkite lauk, kai turėsite tuštę,
Klausykit tolimesnių mano video, visus mano video klausykit, ten aš labai dažnai kalbu apie pasąmonę, kaip veikti pasąmonę, kaip ta, kas yra, iš kur pareina tie visi dalykai, patys domėkitės ir įsirašykite naujas programas, vizualizuodami, asocijuodami su malonumu, padarėj kažką, tai padarėj kažką, pavyko tau, kad ir mažas dalykiukas pradžiai, apdovanok save, šokoladą savo nusipirk, kavos už... žuvis čia rimtai pradėjo. Turbūt, matot, įkvėpiau žuvis akvariume. Šoko viena iš akvariumo netgi net žuvis galiu užmotyvuoti. Žuvis. Mano horoskopo ženklas žuvis yra, jeigu ką. Tai va. Įrašyti tas programas jau pozityvės, jau čia patys tom rūpinkitės, ar ne? Ir mano kituose videose... Bet ištrinti, va, aš jums pateikiau techniką, skausmas, asociacijas, ir dar vieną pateiksiu techniką jums, kaip skausmą ir malonumą, signalus, taip sujungti, suvesti į vieną, kad jie vienas kitą neutralizuoja ir gaunasi šitą įkrovą negatyvi, nebeturi efekto. Tai čia galim pademonstruoti, kas bijo koronos, kas bijo virusą pagauti, kas vis dar tiki šitą pasaulinę propagandą, kas vis dar tiki šitą farmacininkų propagandą. Tai vat jums gera naujiena. Po šito pratimo koronos baimės nebeliks. Bet, ai kas iš to? Ir baimės nebeliks, ir tikėjimo nebeliks. Bet kas iš to, jūs vis tiek verčiai nešioti tas maskas, duoda baudas ir taip toliau. Neužtenka, matote, būti protingam. Dar yra toks dalykas, kaip prievarta šitoj planetai. Tai va, nu tai ir ištrinkim koronos baimę. Tai va, susigalvokite kokį nors baisų vaizdą, žinai, kaip jūs galite apsikrėsti, kaip numirti, galite vat, kažką tokio, kodėl tai baisu yra. Tai galvokite apie tą koronos vaizdą, ar ne? Ir susigalvokite visų pirma, dabar 30 sekundžių, va, kokį laiką aš jums duosiu, 30 sekundžių galvokit apie tą koronos, kas čia dabar padėsiu aš jums sugalvoti, aš tai matot, to propagandom netikiu, aš greitai perskaičiau, tik tai pradėjau apie tai kalbėti, greitai supratau, kad čia farmacininkai nori prastumti globalią varkę ir dabar visos šalys, arba dauguma šalių muša į vieną būgną ir gazdina visą pasaulį, meluoja, naglai, iškraipo faktus, iškraipo viską, kad tik tai visi bijotų to pavojingo viruso, ar ne? Na, iš tikrųjų, ko tikrai reikėtų bijoti, kad atims iš jūsų visas teisės, visas laisvės ir padarys konkrečiai zombiais. Va čia tikrai jau reikėtų bijoti ir susimastyti. Tai, bet sakykim, kažkas bijot vis dar yra, vis tiek vat aplinkui visi su tom kaukėm, vis tiek baisų rankas plaunat ir taip toliau, žodžiu, tai susigalvokit tą baisų vaizdą. Ir kitas pratimas, susigalvokit happy, beautiful, laiminga kažkokia, laiminga, malonu, prisiminkit kažkokią prisiminimą gražų iš praeities, kas yra, ar ateity, ką norit, kažkokį gražų vaizdą, va gal kas nors Miami norite palisėti, ar ne, gal kažkas prisimenat vaiko gimimą, labai gražus įvykis, dažniausiai būna daugumai tėvelių, kaip nebūtų gaila, po to aferistai jau valandos bėgi pradeda nuodyti tos jūsų vaikus, susigalvokit kažkokį gražų vaizdą, kažką iš praeities, kas jums buvo, tai nebūtinai turi būti didelis, gali būti drugelis, gali būti gėlytė, gali būti dovana gauta, kažkokias arba jokinga situacija, susigalvokit va kažkokią tą laimingą momentą ir mes jį asociuosim su žalia spalva, šitą koronos baimę asociuosim su raudona spalva. Nu, aš tikiuosi, esat pasiruošę, jeigu nepasiruošę, sustabdykit pauzę, padarykit ir tęskit toliau, kai būsit pasiruošę. Gerai, dabar ką darom? Dabar pagal mano komandą, kai aš parodysiu raudoną, galvokit apie tą baisų scenarią, apie koronos baimę. Kaip baisų, galvokit apie šitą dalyką. Kai parodysiu šitą, galvokit apie tą malonų, gražų prisiminimą, apie tą malonų patyrimą, galvokit apie šitą. Pagal mano komandą, nes aš iš pradžių lėčiau, po to greitinsiu, ne? Nu ir ką, pradedam. Galvokit apie koroną, apie tą blogą įvykį, apie tą baisų dalyką galvokit.
kiek įmanoma daugiau viską, pamatykit visus vaizdinius, garsus, viską, ką, ką, kiek įmanoma aiškiau pamatykite viską, kiek įmanoma aiškiau didesnį. Ir žiūrėkit, kas daro su jūsų emocijom tuo pačiu metu. Dabar galvokite apie tą gražų. Apie tą gražų malonų prisiminimą, žiūrėkit, kaip jūsų net lūpų kampučiai pakyla, kaip jums gera, kaip jums malonu, visai kitaip kūnas jaučia. Galvokite apie tą gražų prisiminimą. Dabar galvokite vėl apie koronos baimę ar blogą prisiminimą. Dabar galvokite vėl apie gražų prisiminimą. Dabar apie koronos baimę ar blogą prisiminimą. Gražų. Bloga. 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 Kas nutiko? Kas nutiko, brangieji? Kai kam pradėjęs imti juokas, nes nebegalėsite susikoncentruoti į tą blogį. Kai kas pamatysit, kad dingo ta emocija, dingo viskas. Kai pradedi negatyvę ir pozityvę emociją spausti į vieną, pozityvi laimė. Pozityvi ištrina negatyvų prisiminimą. Nes gėris vis dėlto brangiai yra stipresnis. Taip, kad vat, jeigu galvojat, kad tironai čia užvaldys pasaulį ir čia viską padarys ir visus priskiepys ir visus privers taip toliau, tai klystate. Nes vis dėlto taip jau visatoje, aišku, yra tos gėrio ir blogio jėgos, bet vis dėlto gėris yra labai stipri jėga, meilė gėris yra stipri energija, kad gali bet kokį blogį sunaikinti. Meilė gėris, šviesa, intelektas gali sunaikinti bet kokį blogį, netgi tie blogi būna, kad nubunda. Netgi tie policininkai, kur vykdo šitų nusikaltelių valią, kartais sako, žinai ką, vo, mes nebevykdom. Ir tada vadovai, ką jie turi daryti, nebegali nieko daryti, bando įkalbinėti, bando meluoti. Galima žmonės mulkinti tik iki tam tikro lygio. Lygiai taip pat jūs patys save galite mulkinti tik tai iki tam tikro lygio. Ateina taškas, kai jūs pamatot, kad jūsų mąstymas, jūsų idėjas, jūsų tikėjimas nebeduoda efekto, nebeveikia ir suprantat, kad reikia kažką daryti. O tas momentas yra, kai jūs sukuriate savo dabartiniam elgesiui skausmo asociaciją, ir priimat sprendimą ir pasikeičiat. Aš turiu dar parodyti kažkur yra, parodysiu kaip visas tas žiedas atrodo, kaip atrodo tas visas ciklas elgesio, kaip yra įtakojama žmogaus, va. Rezultatai, jeigu šiandien jūsų rezultatai netenkina finansiškai, pinigičių nėra, vadinasi kažkas negerai, ne? Jeigu su sveikata blogai, na aišku, jums 95 metų ir su sveikata blogai, bet ir tai žmonės 95 metų, kiti numiršta tiesiog, numiršta ir viskas, be jokių didelių ypatingų kančių, viskas būna gerai ir numiršta. Kai kurie 103 metų, 113 numiršta, ar ne? O kai kurie 60 metų jau skausme didžiausiam, ar ne, nebegali pajudėti. Tai kokie tai bebūtų rezultatai, ar sveikata, ar kas, rezultatai priklauso nuo ko, rezultatai priklauso nuo jūsų veiksmų, teisingai. Nuo ko priklauso jūsų veiksmai, veiksmai priklauso nuo sprendimų, kokius priimat sprendimus, kokius šiandien, o dabar po to video priimsit sprendimą, tokie bus jūsų rezultatai, šiandien ir visom kitom dienom. Nuo ko jūsų sprendimai priklauso? Nuo jūsų minčių, jeigu jūsų galva suprogramavo kažkas mintis, taip kaip jiem atrodo teisingiau, ar ne? Jeigu jūsų galvelė yra mintis, kažkas kitas susiję tas mintis į galvą, tai žinokite, tokie jūsų ir sprendimai. Jeigu kažkas kitas sudėjo, suprogramavo jūsų galvą mintis, o ne patys jūs jas išvystyti, tai žinokite, tokie veiksmai ir tokie rezultatai. Todėl nekokie rezultatai yra. Jeigu jūs į savo galvą nebūtumėt durnų minčių dėję, kad savo kenkite, ne? Jums sudėjo kažkas kitas. Ekspertai. Kokias mintis pradėjo jūsų galvoje kilti? Mintis kyla tokias, į ką fokusuojatės, brangiai? Į ką fokusuojatės? Kas čia skrenda? Reklama jau tempia kažkokia. Į ką fokusuojatės? Va, mano fokusą lėktuvas pagavo. Reiškiasi, į ką fokusuojatės tokias mintis? O į ką jūs fokusuojatės? Tokie, kokias jūsų troškimai kyla, kokie norai atsiranda, ką jūs norit, ką jaučit, kad norit daryti, ar švyturio alaus gerti, ar dar ko nors.
ar bėgti, slėptis nuo lygų. O iš kur pareina tie tos vizijos ir troškimai? Pareina iš pasamoninio proto. Iš ten, kur kažkas suprogramavo jūs nuo vaikystės ar procese, pareina iš pasamoninio proto. Ir štai vat, pasamoninės programos veikia jūsų norus, veikia jūsų vizijas. Dėl to jūs kreipiat daugiau dėmesį į vienus ar kitus dalykus, kaip esat užprogramuoti. Dėl to jūs pradedat atitinkamas mintis generuoti ir didžiausią nesąmonę galit paaiškinti logiškai, nes jau esat užprogramuoti, pradedat save pateisinti kažkaip tai, ne? Tada priimat sprendimus, veiksmai, štai ir rezultatai. Žmogaus gyvenimas yra daug paprastesnis, daug. Registruokitės YouTube kanale, kas dar neužsiregistravę. Žmogaus gyvenimas yra daug paprastesnis, daug lengvesnis, negu kad jums yra mokykloje paaiškinti. Jūs apgavo, brangiai, jūs primelavo. Jie saugo šitą informaciją ir įsivaizduoja, kad jie yra dievai. Jūs esat valstiečiai, ubagai, durneliai, dar kaip norit, idiotai, bet jūs kol kas nekontroliuojat savo protą, jeigu yra blogai su pinigais, jeigu yra blogai su sveikata, jeigu baimių labai daug, jeigu, reiškia, ekspertų klausot, šiai dienai kol kas jūs savo proto nekontroliuojat. Tai pradėkite va šitų pratimo dėka, ar su diržiuku, ar su raudona žalia spalvytė, ar su gumytė, ar su negatyviom asociacijom šlikščiom, keisti savo signalus savo smegenyse ir trinti tas parazitinės mintis iš savo. Nu, aš čia nupiešiau, kad smegenyse iš tikrųjų ta informacija gali būti iki kaulo čiulpų įrašyta per jūsų visą nervo sistemą, nes pasirodo neuronų ne tik galvoj turim, nervinių lastelių ir širdį turim, ir neuro, reiškiasi, serotoninas yra gaminama žarnyne, didžioji dalis jo. Pasirodo tas mūsų intelektualiai, kiekviena lastelė turi intelektą ir vėžio, kur kalbu apie vėžį, aš ten paaiškinu, kaip ta lastelė masto. Vėžys paprastai, jeigu kas norit paklausyti, vėžys paprastai, pirma antra dalis. Ten senas video yra, dabar turėčiau iš tikrųjų nufilmuoti naują, jau aš geriau galėčiau paaiškinti tą patį dalyką. Tai tiek jums, brangiai, rašykit klausimus, jeigu turit kokių klausimų, atsakysiu. Štai jums antra dalis, kaip pakeisti gyvenimą skubiai, nes matote, jeigu jūs ištrynėte tam tikras programas, jos nebeveiks iš karto. Ne, jums meluoja psichologai, psichoterapeutai, nors nori daugiau šaibų uždirbti, antidepresantų prirašyti, arba valdantieji sluoksniai švietimo sistema sako, kad turite 18 metų mokytis, kaip geriau gamykloje dirbti, arba ten prižiūrėti tos žodžiu. Jums išplovė smegenis, jums primelavo. Trinkite visą tą šūdą iš savo smegenų, iš savo pasąmonės ir įrašykite programas, kad jūs turtingi, sveiki, galingi, įtakingi, laimingi ir pasiekite visus savo gyvenimo tikslus, kokius tik norit šitoj planetoje per savo gyvenimą. Ačiū uždėmesi, Darius Overlingas, visi būtai. Ate.